Man pasirodo keista, ganėtinai keista, kad sėdi tiek daug muzikantų be instrumentų. Nu jau su instrumentais, ne? Kvepia man čiudnai. Palauk, pabėgo. Negi įtartinai, kai tuščiom akim jūs spoksot, rankyčių nesimato, balsų net nesigirdi. Reikia traukt, ištraukt. Jėgadigidį. Dabar reikia dainuot. Supakuoti instrumentai nesiskaito, rankytės kišenėse nesiskaito, padėta lentynuose nesiskaito. Reikia traukt, ištraukt. Yeah. Radio Centras, ave. Hey, aš tau ir tu man, o jie mums ir mes jiems. Duodi tą, ką gauni, gauni tą, ką duodi. Ta jam, ta jai, ta jam, ta mum, ta sau. O tau. Supakuoti instrumentai nesiskaito, rankytės kišenėse nesiskaito, padėta lentynuose nesiskaito. Reikia traukt. Rankytės kišenėse nesiskaito, padėta lentynuose nesiskaito. Reikia traukt, ištraukt. Gerai. Jėga.